Tai čia buvo tokia problema, kad per šitos visus galus bėgdavo vanduo į sieną. Tai dabar čia padaryta yra dviguba hidroizoliacija uždėta. Plytelių nuolydis padarytas per visą perimetrą, pilnai visur aplink ratu. Trapas pastoviai užsikimždavo. Dabar trapas yra padarytas su nuolydžiu. Gausis čia yra žemiausias taškas, kai vanduo suteka, tai jisai ir per šitą skylę bėgs, ir per ten. Toliau, čia kur yra dar kampu padaryta, užlenkimas toks padarytas, iš klijų išformavau ir dar silikonų praeisiu, kad dažai nešoktų niekur per visą perimetrą. Tai vat, kai čia buvo pasakyta prieš maždaug 7 mėnesius, kad reikia tvarkyti tą sieną, nieko nedarė. To pasiekmes. Tai čia jau, aišku, buvo mano perdažyta prieš savaitę. Aš jam buvau iškart įspėjęs, kad reikės visur traukti drėgmę, nes neištraukus drėgmės, čia pas jį viena plytelė subavo, dabar nebesubuoja, matyti drėgmė biškį sumažėjo. Net žodžiu, buvo nudažyta prieš savaitę ir aš iškart pasakiau, kad maždaug toks perimetras yra. Visur šitam perimetrį yra drėgmės, nes kelią po grindim pateko drėgmė, kai buvo didelės liūtis ir čia paplovė. Ir gaunasi dabar drėgmė per visas sienų galus keliasi. Tai šitoje vietoje reikia būtinai traukti drėgmę, maždaug 2-3 savaitės. Ir ištraukus drėgmę tik tada galima bus apdailą atstatyti, nes čia gaunasi, kad tinkas nusigramdė tiesiog laikinai, bet kaip uždažyti, sakė, kad tik tai vaizdelis būtų, bet vaizdelis nepilną savaitę ir va, baisiau negu kad. Buvo ir taip baisu, dabar dar baisiau. Visur pageltė, čia buvo balta, bet va, drėgmė eina. Aišku, čia nuomininkai paliko tą tokį. Tai čia, pavyzdžiui, po to irgi gaunasi viskas užpelyje. Tai čia jau pelyjo stipriai. Buvo dar daugiau, dabar žiūri biški mažiau supelyje, bet jeigu toliau lauksi, tai drėgmė kelsis į viršų ir toliau pelys. Tai čia nieks nesikeis. Nes čia buvo visas šitas plotas nuo galo, iki ten buvo viskas perdažyta, balta buvo, bet jau pelyje. Tai čia va tiesiog ignoruojant situaciją, kai tu žinai, kad reikia tvarkyti, bet tu netvarkai, ir lauki to momento. Tai aišku, jeigu būtų, kai sutvarkė ir iškart būtų daręs tuos galus, tai būtų žiauriai sutaupęs pinigų. Dabar gaunasi, kad reikės, sakyčiau, gal dvigubai išleisti tiek, kiek reikėjo, kad iškart padaryti gerai ir nereikėtų suk savo galvos, ką toliau daryti. Tai va, žodžiu, va tokia situacija, tiesiog ignoruoti, realiai siūlyčiau neignoruoti, nes buvo padarytos visam bute, čia ventiliacija, čia ventiliacija padariau ir čia padariau ventiliaciją. Tai šitą, žinokit, žiauriai pasiteisino, ypač Ispanijoje, nes ventiliacijos padarimas, tavo butas visą laiką kvepuoja, jokio blogo kvapo. Ir nereikia net langų atidarinėti, nes vis tiek grynas oras, visą laiką oras patenka. Tai to oro užtenka iš tikrųjų, kiekvienam kambarį po skylutę. Ir vėdinimas vyksta. Bet vėdinimas vis tiek, jeigu siena yra kritiškai drėgna, o šią matavau, čia buvo daugiau negu 50%, tai čia reiškia, kad konstrukcija yra daugiau negu 50% drėgmės, čia ne oro drėgmės, čia yra statybinių medžiagų santykinė drėgmė, jinai visai kitais rodikliais matuojamas. Oras nieko bendro neturi su medžiagų drėgmė. Tai va, ir šitoj vietoj sakyta buvo, bet ignoravo ir va tokia situacija gavosi. Ką jūs patys apie tai manote?